man svarbiausia būti pastabiam gal. Bet kokioje veikloje ką veikiu, tiesiog atkreip dėmesį į savo, žinai, surroundings ir nes tas turinys, apie ką aš kalbu, jisai dažnai būna iš labai kasdieniškų dalykų, iš įvairių kasdieninių situacijų, susitikimų, pasivaikščiojimų, tiesiog gerėjimas į savo aplinką, gal taip. Taip, tai mažasis eriukas. Vienas iš tokių pagrindinių dalykų, kas tenai buvo svarbu, tai tas ta performances yra apie taiklumą. Apie taiklumą iš esmės kaip apie savybę, kurią galiu užsiminėti visose situacijose. Netgi tarkim ir kažkokiuose santykiuose žmonių arba savo tikslų siekime, kas yra taiklumas ar toks kaip žinojimas, ką tam tikrų metu reikėtų daryti. Ir šiek tiek ir performances ir apie meilę. Apie žmonių meilę dalykams, kuriuos jie mėgsta daryti, bet tuo pačiu ir draugų, santykių, kūno taiklumas, fizinės ištvermės, tai visi šitie dalykai buvo gal vienas tokių svarbiausių elementų. Ir tada vokalistai, kuriuos pakviečiau į performance, dainavo labiau apie intimumo taiklumą. Ir gal tokį nepavykusį taiklumą labiau. Labai daug tekstų buvo apie santykius žmonių ir apie tai, kaip gal kartais jie nepavyksta. Arba neįvyksta taip, kaip mes norėtume, kad įvyktų. Ir iš esmės pats performances buvo gal tokia, kaip bandymas paleisti visus šitus dalykus ir nesiekti to taiklumo. Arba kad jeigu lankininkas nepataiko ar įvyksta rikošetas, tai irgi norėjau, kad visi šitie dalykai vienoje dermėje tiesiog ir procesai visi matytųsi ir kad tas taiklumas iš tikrųjų gal ir yra apie patį procesą ir nebuvimą taikliu. Vienas iš pirminių dalykų, kodėl aš buvau susidomėjęs lankininkais, tai buvo dėl garso iš tikrųjų. Tas šaudimo garsas, man atrodė, labai unikalus ir taip ir atsirado idėja, kad norėsiu tos muzikos šalia jo, kad jisai būtų toks kaip ritmas, kaip papildomas ritmas gal, ar ir tuo pačiu gal taip iliustruot tokią situaciją, kad kai mes klausom muzikos, vyksta begalė daug kitų dalykų. Kai mes arba tu būni vakarėlėje, tu girdi muziką, bet tu ir kalbi su kažkuo ir tu girdi gal kažkieno kito pokalbį ir tie man atrodo, kad tai yra gan ypatinga, kad ir mes gal retai atkreipiam dėmesį, kiek dalykų vyksta tarp mūsų ir tuo metu ir muzika groja ir kažkur šalia. Tai norėjosi gal kažkaip pabrėžti ir užaštrinti tuos pojūčius, kad mes būtume šiek tiek atkreiptumėme dėmesį labiau į tas situacijas aplink mus ir kiek iš tikrųjų chaotiškai daug dalykų vyksta vienu metu visą laiką. Aš supratau, kad aš tikrai kuo daugiau noriu dirbti su muzika, nes galų gale man yra svarbiausia, kad tai būtų prieinama. Kai mes klausom muzikos, atrodo, kad mes neišvengiamai jaučiam kažką jai. Jis yra vienas tokių empatiškiausių gal būdų. Muzika yra toks tamprus dalykas, jisai atrodo į save talpina begalę ir tu gali nuolat keisti, ką ir žanrą, ir ką tu nori pasakyti joje, ir tiesiog man neįtikėtina, kad iš vis tai manoma. Tai aš bandau galvoti apie, kaip būna remiksuojami muzikiniai kūriniai, tai taip ir kiti dalykai gali būti. Idėjos pergalvotos, pertransliuotos, pateiktos kitaip, šalia kažkokių kitų
sprendimo. Tai nėra įprasta situacija, tiesiog gan skirtingi elementai iš visai skirtingų sferų vyksta vienoje vietoj. Ir galų gale, kad nors ir atrodo, kad tai yra labai sukontroliuota erdvė, tu prarandi kontrolę. Tiesiog, kai yra lankininkai, kaip jiem gali sektis, ar tie patys vokalistai, kurie improvizuoja ir, tarkim, atsineša didelę dalį ir savo asmenių tekstų. Ir, tai iš esmės, kaip ir jo, yra kažkokia kontrolė, bet man gal svarbu ir įdomu buvo, kad kiekvienas faktorius įneštų dar savo kažkokias ypatybės. Vienas gražiausių dalykų, kad tu gali dirbti su savo kolegom, bendraminčiais, draugais ir man atrodo, iš tikrųjų aš tikiu, kad tik taip ir gali vykti kažkokie gražūs dalykai. Man.